Pelenų trečiadienį prasidėjo liturginis gavėnios laikotarpis. Popiežius Pranciškus trečiadienio popietę vadovavo atgailos procesijai ir Pelenų trečiadienio liturgijai Aventino kalvoje Romoje, kuri nuo seniausių laikų yra tradicinė pirmosios gavėnios stoties vieta. Nuėjęs atgailos procesijoje iš Šventojo Anzelmo bažnyčios, popiežius aukojo šventasis mišes Šventosios Sabinos bazilikoje, kurių metu kardinolas Jozef Tomko taip pat ant Šventojo tėvo galvos užbarstė pelinus, žmogaus nuodėmės ir trapumo simbolį. Fermati, guarda ir ritorna. Sustok, pažvelk ir sugrįžk. Fermati per guardare. Sustok, kad galėtum pažvelgti ir kontempliuoti. Pažvelk ir kontempliuok konkretų nukryžiuoto Kristaus veidą. Nukryžiuoto iš meilės visiems be išimties. Sugrįžk be baimės, kad patirtum atgaivinantį ir sutaikinantį Dievo švelnumą. Sustok, pažvelk ir sugrįžk.